Ponas ar ponašinėm žaidžiame šitą serverį, ko pavadinams yra Dream kažkoks dalykas. Nežinau, pavadinam ar tai einam. Kokią mes einam, mes dabar žaidžiam su... Loko? Jo. Einam į septintą gal? Nežinau, nu pažiūrėkim. Jo į septintą, dabar laisvas yra ir vieno... Septintą, nu gerai varam septintą. Kaip paspausit? Su kitu gal pelies patuk. Man nesuspaudžiu. Tavo džems pratuoja, o tai man nesuspaudžiu. Nepaspaudžia? Tai... Su kitus pelikės mintuk. Man nei tuo nespaudžiu, vis daug. Kaip to nespaudžiu? Man nesakau. Nežinau. A va, taip reik. Ne tą suprantyti spaudžiu. A va, tu matai mane? Kas gali būti, maistukas ar samas, ko aš galiu pasiimti? Varyk. Samas. O dabar čestai, visi čestai, nebėra itemą. Aš turiu paėmą, einam. Kur einam, kokią pusę einam? O čia, matai, varam. Matau, varam. Čia mažas metas, aš pats nežaidęs čia. Išrytas. Daug man itemų, aš nebėra turi jokių itemų. Im kardą. Ačiū už kardą. Kodėl neina žudyti? Aš nežinau, kurie neina žudyti. Pamanyti reikia. Man labai mažai fps, man trim fps normaliai. Opa. Imam. Žmogų reikimt. Ačiū. Paėmė. Duok man kvalginę. Ačiū. Va, vienas dar žmogus. Kur žmogus? Atein čia. Taigi mano vadas yra Cliché Edge, šit. Jo, aš negaliu kalbėti, kai žaidžiu. Aš jį bandau nužudį. Čia radau. Ir? Radau du svordus ir leather armor. Kur tas pabėgo? Užsidėjau leather armor. Oi, tu! Miriau, eik tu! Tu mirei? Jo, užpuolė iš kitos pusės davina. Žiaur. Aš da žaidžiu. Žaidžiu. Kiek filmuosiu tą randą? Da filmuosiu pusę valandas, pakiam nušiu, nes man labai nevalgiu. Man patink filmuoti. O! Ką aš gavau? Ką gavai? Jėzau. Aš gavau visą goldininę armorą, įsivaizduo gavau. Jeigu būtum, tai būtų smagu tau. Kokia buvo? Kokią areną varam? Mirėjai? Jo, mirėjau. Atei čia. Aš tokį gerą žmogą nužudžiau, kuris tai daug atimų turėjo. Jėzu. Einam. Nežinau, dabar visos užimtas. Kurie žinėjo tokio didelį urenų? Ką? Kurie žinėjo tokio didelį urenų? Ne, čia ta tik vienintelė turbūt buvo. Čia yra viena iš gerų visai arenų. Reip palauk dabar. Palauk, o jūs ir manęs esu žudys. Jo. O čia tai nemažai žmonių, 24, ketvirtoje arenai dabar dar kovoja. Nu. Man kažkaip, kai pradėjau filmą, man kažkaip nebelagino. Nebėjau čia to 30 pasilago. Tai tu kai dabar renkiesi, laukiam, kol tos arenos nesustabdėjai filmavimą? Ne. Nes juk vis tiek reikia, nes jeigu kažką pažiūrimas, kažką įdomaus, žinai, padarysim, tai kai nebūsim arenom, tai ką tada, žinai, nefilmuosiu. Tai aš jaugi žmonės filmuoju, maro, 4 minutės filmuoju. Ir mes jau perėjom vieną mapą. Ar tu radai kažką arenų? Ne, visi dar išimtos. Galvam, kitą kongarėjim serverį. Kad nežinau gerų. Va šitas vienas toks geras serveris, palaukim gal. Palaukim. Gal varam par super duper hard parkour, varam super duper hard parkour. Aš jau čia esu. Tai varam. Jei, mes čia parkourinom. Alio, gal darom streamą? A dabar? Tai išku, kada daugiau. Žino, man, aš ilgai negalėsiu, kompa, reiksiais pamokos ruošti. Aš tiekiu pamokų neturiu.
Mane, ką neuždavė tiesiog, viskas. O kažką radau aš, kažką radau aš. Parelaksuok, jį pavargai. Čia Arija? Kaip šitam serve Arija buvo? Čia ne viena, čia atrodo dar ir Carnas yra buvęs. Geras serveris, sveikas. Aš čia tiesiog prabėgu ir baigiau iš. Ai, tik čia pradžia? O jau galima, teikia, teikia. Septinta vėl, ai ne, bet vėl ta mažytė arena. Tai varom, varom. Gerai, tori. Arba ne, būtume spėję antrą areną. Alio, ką man dabar? Varom į pačią pirmą. Varom į pirmą. O kur pirmą? Gerai, o čia, kur tu esi? Šešta, septinta. Kur pirmą? Va čia yra pirma dabar vienas žmogus, bet galim prikviešt žmonių. Varom, varom, varom. Aš esu, čia didelė arena, kur čia su mažo, čia didelė. Nu jo, čia didelė. Kokį ten forkę ant tavo skype'ą? Čia aš pats esu. Žiūrų. Čia mano to Facebook'o skype'as taip pat. Per Facebook'ą aš čia pasijungiu. Kaip per Facebook'o skype'as? Taip, o galiu per Facebook'ą. Nu Facebook'o įmetu tenais. Ta gmaila tenais viską, slaptaštai. Bet tu turėjau tu skype'ą nori pasakyti? Turiu aš tu skype'ą, kus penkis susikūręs buvau, bet pamiršau šios slaptaštus. Ai, tai per Facebook'ą skype'ą prisijungi. O dabar prisijungiau ir visai nieko. Eik, tu žiūrėk kiek žmonių. Žiauru. Čia atrodo, pamini kaip per rodydavo serijas Jagri Carnas. Nu, bet tada geras serijas buvo, ne? Jo, man patikdavo. Į pirmą irgi arena per tenais. Čia turbūt tas pats čia irgi. Matai tą didelį medį. Nu, bet supranti, bet jie eidavo į legalius serverius, o čia nelegalus. Tai ten CH irgi būdavo serveriai. Tas pats čia gali būti rimtai, tas pats visas. Nu, bet supranti, tas Icanas ir šis Zag turėjo savo, nu, legalius akauntus. Aš tai irgi pirksiu legalų akauntą. Tu pirksi? Ką aš žinau? Kada tu pirksi? Už metų gal. Aš tai jau turiu pasigaminę skiną savo. Jo? Nu. Kiek tas legalus akauntas kainuoja? Kokių 2 svarų. Tai yra... Nežinau. Kokie 8 litų, nu tai kiek eurų? 8 litų? Eurų čia būtų... Karo čia, aš jį pats nežinau. Vatsovs kažką. Ką? Nu, 8 litų, nu... Pingis, atsineš savo tokią lentelę, kur turiu... Jeigu šiam litu, jeigu... Varo. Jeigu šiam litu yra 200 eurų. Tai yra 179. Tai tada. Pala, nesiklausau, kur tu esi? Nežinau, kur tu... Kokia tu pasiėsi? Va, stovėk. Sveiks. Varyk tą to didelį mežį. Alio, tai suprantinam, tai jeigu 6,01 lita yra 1,79 eurą, tai kiek tada bus 8 litų? Ką aš žinau už tos matematikos? Nelabai mane... Kas tas grace period? Tu jau ten esi? Jo, varom, ten vienas žmogus, 2 žmonės, paimsim. Aš... Upu! Jo, šitą mapą filmavo, Jax, šitą mapą filmavo. Čia nukopijavo. A, nuo vėjavokė? Jo, kažkas tokio. Vieną paimu. Čia stasi visko daug yra. Imk, ateina žmonių. Tai apgink mane tu. Imk daiktus. Aš ir jėmu viską. Čia kažkoks įstrigęs žmogus. Viską aš paėmiau, baigtų, kas čia mane šoka, utu! Mirėjai? Nemiriu, ačiū dievui. Aš turiu golden svordą. Turi, imk viską iš šestų, paėm viską iš šestų. Paėmiu viską. O, ebe. Aš pasaugosiu. Pasaugot man, pasaug viską. Aš kol apsirengsiu, tau reikia iron čia spleitą. Iron? Jo, iron. Jo, reiktų. Aš biškai čia turiu pasiėmęs. Tau reikia eksą. Va, jim karančias pleitą. Alio. Kud.
tačiau aš pastrigau. Imk arančias pleitą, imk armorą, imk šitą, imk šitą, imk šitą, imk šitą, imk šitą, imk pasvobulę, imk... Jo, jo, viskas, viskas. Gerai, gali valyti kur nors. Gal lovą pasimti? Ką tau pasimti? Lovą negaliu pasimti. Ai. O kodėl tu nukopijavo viską nuo vijavkę? Kaip tu gali nukopijuoti viską nuo vijavkę? Ne, aš iš tikrųjų net nežinau, kaip čia gali ją nukopijuoti. Jo, yra toksai dalykas, kur gali, yra toksai dalykas, toksai mods. Pasiėmė įsirašytą modą, po to pasiėmė ir, ir gali įrašyti serverį mapus. Tai tu būt jie tą ir padarė. Gali būt. Varom link to tilto. Aš turiu ender pearlų. Nenaudos tada gal mums dabar jų. Kodėl? Tai gal prireik, žinai, deathmatchui kokiu. Deathmatchui? Nežinai? Tai aš niekada nebuvau iki deathmatch, aš visą laiką mirdavau anksčiau. Tai dabar, kai su manim esi, tai žinau, bus... Nežinau, kur tai esi, va, tai čia. Kaip tu turi iron bootsus? Gavau, gavau biškų pat. Aš goldeninius turiu, geresnis už tavo turiu. O, pala, aš dar kelnius turiu. Tau ką aš turiu, ne, nieko neturiu. O, žmogu, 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 imam, imam, imam. Imam, imam, žmogu, imam, imam, žmogu. Kur tas žmogus į yra, mes jį norim nužudyt. Žiaura, ne. Blet, pabėgo. Kiek tu metų? A man 15, tau? Na, man 12. Atrodo, iš balso atrodo, kad vyresnis. Nu, gal iš balso, bet iš tikrųjų tai ne. Aš ir iš vėdų atrodo, kad aš jau senis esu. Ir iš, ir iš, nu, žinai, iš viską. Nes aš beig aukštas, iš tikrųjų. Ne. Ten mano fotkė Skype'e, iš mano vaikystės. Aš pastebėjau. Kai mano senelis nusipirka Motorola, tai turėjo, žinai, tokį... Nu, tą šalmą, tai aš susidėjau šalmą, tai nusiforkinau. Ten ta forkė buvo su 5 megapikselių kamerą, nuforkinau labai labai seną kamerą. Nori ar bus? Noriu. Man labai reik valgyt, aišku. O to nereik valgyt? Turiu aš to obuolių biškį. Aš taip mažai turiu obuolių, turiu daug arbūzų. A čia kažkas jau buvo. Jo. Šitam serve aš galvoju, mes iki dešmačio būsim. Gali būt. Ten tu apačioj? Jo, jo, jo. Man blemba, kaip nelagin, man kažkaip, kai nežaidžiu serve, man kažkaip labai pradėt lagin, todėl aš turiu žaist ant labai labai mažo ekrano. Reik. O dabar kažkaip mane lagin, tai filmuoju. Nežinau, kodėl. Tok arbūzų. Kiek duoti? Kiek, turi pusę daug. Na, gerai, duosiu pusę. Gerai, imk pusę. O, zabys. Ten turėtų būt krapsim tėvų. Man karas beveik jau baigė, supranti, tai man buvo... Kokį kartą turi? Goldeninį. Imk. Tas pats šūdas kaip goldeninį. Tas pats šūds, bet bent tas... Aš... Eik tu, na, čia nėra krapsim tėvų. Kam to reikia crafting table? Aš turiu du kompulsonus. Aaaaaai, galvoji tu, žiūri. O stiku tu turi? Jo, jo, aštuonis. Varm tada į vidurį. Varm į vidurį. Tu turi visko apsirengęs, jo, gerai. Tu ras žmonių. Pabėsim. Pada pažiūrėjom, kiek žmonių list. Mūsų 6 išgyvena. Be mūsų tai 4 dar žmonės liko. 6 players. Jo, jo, jo. O kur tu gyveni? Kur aš gyvenu? Eik tu, Kaune. Aš ten Anglijai. Tai kaip čia su Robiu čia susidraugavo? Nu kažkaip internete, žinai. Kažkaip per MC, žinai. Tiesiog, aš jau labai labai, aš jau, pažiūrėjau, anais metais iš jų buvau su jų draugais, bet supranti, mes susidraugom, žinai, tiesiog vis parašė, man reikia... Man reik vandens kibirą, aš žinai, dariu tada namą, dasu to dydžiai man toks buvo draugai, žinai, kai po to sugrūjo mūsų namus. Ir supranti, po to supranti, kai mes, žinai, tiesiog nususitikom, tai nes aš jam dariu kibirą, supranti, ir po to supranti, jis turėjo tokį gerą manimą,
Ir ten, kai jis man parodė, kokias ten maininims, jie ten tiek daug goldo buvo, tai mes prisimainam ir po to sprendti, aš paklausiu jos Skype'ą, po to pradėjome Skype'ą kalbėti vis. Ir po to pasidėjo kas, išdydžiai man toką. Deathmatches. Deathmatches. Bet kažkaip nepranešė. Kur, čia dabar nepraneš toks ir žiūrus, ar esam dar bloks. Eim tą kitą, aš paimsiu kitą, kur sėdi. Kur tu čiaisi? Bėga gaidžiai. Nužudžiau aš jį. Gerai. Žiūrė. Aš vien. Aš jį. Ką, kas laimė? Aš nužudžiau. Palam, kiek mūsų dabar, turbūt mes dviese vėliukom. Kas laimė? Aš laimėjau. Kur tu esi? Nežinau, aš išėjau iš servą. Aš miriau, man atrodo, paskutinis. Tai pamirėjai tu? Aš miriau jau. Aš suprantinti, aš nužudžiau tą žmogų. Ir? Ir po to norėjau pasiimti tą vudeninį gerą svordą. Ir atėjo vienas su Iron Sword, atėjo ne? Jo. Tai aš dabar šį matau gaidį. Pabandysiu nuimti. Tu dar nemeriai? Ne, aš tą kitą vieną gaudžiausi ir... Lagina, eik tu! Kaip čia man, ai lagina? Kokie pas tas spekai kompė? Aš žinau iš tikrųjų. Pas mane tik 2 gigai RAM'ą ir 2 GHz procesorius. 20. Įsivaizduok. Aš laimėjau! Lux nužudė ir laimėjo su Barrel Games. Eik! Zaibys. Kur tu esi? Aš čia, prie pirmosios arenos. Tai varom tada kokią, ne pirmą, kokią kitokią. Nu, bet čia tai smagu buvo tas, ne? Varom į penktą. Gerai. Pirmą. Taigi buvom pirmam. Nu, varom vis tiek. Nu, gerai. Kur tu esi? Ai, va, prie manęs. Dabar petas, dabar žinosi, kur tu esi, gal man pasijungt kamerą, man nesijungt kameras. Kaip sakai? Man jungas kamerą, nesijungt kameras. A tu dabar atjungi kamerą? Dabar įsijungiu. Ai, savo kamerą. O ką? Lengva. Filmuoju dabar, ne? Nefilmuoju dabar iš tikrą. Filmuoju iš tikrą, bet be kameras filmuoju. O biškai šviesu. Va. Gal išėjusiu kamerą, nes ryšis blogesnis bus gal. Pas mane tai 100 MB ryšys, tai žinai. Greits. Tad jie aš galiu pavežti serverį ir žaisti. Dabar žiai, eimam iš čia, tai bėgam į vietą tą laivą iš kart. Jo. Matai tą didelį, na, tą medį, ne? Jo. Tai bėg iš kart ten. Na, aš pagal tavį sėksiu. Ten. Aš supranti, aš nedidinu video, įsivaizduok. Tiesiog keliu. Ne? Nu, aš nežinau, kodėl. Nes aš šiaip turėjau Vegas Pro, aš prieš pusę metų, bet ištryniu. Nes supranti, man labai daug užėmė vietos. Ir aš tada filmau su Frapsais. Jasna. Eik, tu nepaimu kardą. Nepaimu Diamond leggingą. Ten buvo Diamond. Kur dabar eini? Į tą medį, prie laivą bėg. Kur tu esi? Žiūrėk, aš jau biškosiu lindę. Kur tu esi? Žiūrėk į medžius, didelį medysą. Šitas pastas medis? Didelis medis toks. Labiau, tu kruodžiau aš tau. Aš nematau jo, aš nemačiau jai. Aš jau prie laivos. Šūds! Palūzins dabar, nes dabar problema mes nedvies esu. Aš ir nieko neturiu. Matau tą didelį medį. Matau, aš jį dabar bėgu. Aš miriau viskas, manau. Vėl tu mirėjai? Nes į tą laivą atbėgo kokie 5 čuvakai kartu ir su manim. Aš norėjau juos užžudyti, bet pabėgau, nieko nesurinkęs. Gerai, arba dabar kitą laivą.
Gale, mirė mus. Ai, bus visus sakamus, pas jie mirė. Ne, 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 bėgam, bėgam nuo to, nes nes ten šuo prisirinko dar šuo. Tavau, aš prie laivą, aš prie laivą. Ne, eikit prie tą laivą. Eik dabar link to tilto, kur buvo. Ai, link to. Aš nebeturiu maistą. Man telefonas įsikrovinė. Kuri man telefonas įsikrovinė, aš čia buvau kraunu jį. Kas čia yra? Pasirodo, kad man telefonas įsikrovinėjo kai kraunas. Žiaur. Man pradėjo lakspaikinti. O va, dabar aš jau supratau laivą. Tai geriau net neikti to laivą. Radau aitemą biškutį. Ten tavo aitemai visi. Aš ne, ne, aš pabėgau ir dabar aš plaukiu. Tu nemėjai? Ne. Aš radau golden helmetą ir... Ir svordą į reksą. Nu žudė. Kas? Davi? Aš, jo, jo, už nugaras buvo pakšoks. Plaukiu savo... Nu, just nuojus, ar ne? Jo, jo, jo. Aš bavaru prie to laivą. Gal man pasiseks nužudyti jį. Nu ką, kabra, palijau Harper kur, bet nesijaučiu laimingas. Kas čia parašė? Tipo, perė tą... Žaidėjas, nu, Harpo kūra. Bet nesijaus laimingus, kodėl? Ką aš žinau. Tipo profas galiu. Ne. Aš pats dabar iššokinėjau ten. A ne, profas, dabar aš ką tik nudribau. Šitais lyfais negaliu užlipti, kodėl jis šitais lyfais negaliu užlipti viršų? Tu dar gyvas? Aišku, kad gyvas. Bandu užlipti. Nedarš? O filmuoji to, ne? Jo. O, tas durnis kažkoks vėjas. Vėjas, kam penki, aš miriau. Ai, va, matau. Ko dabar varam? Nežinia. Gal varam į kažkokį servą? Kaip, kokį servą, kitą? Parodysiu aš tada. Palauk, štai atsijungsiu. Teik į šitą... MCV network. Kokį? Pavadinimis jau, palauk, bus. Edit... Va šitas pavadinimis jau, toks. Play Minecraft World.0 2.2.5.5.6.5. Pala, negirdėjau, aš nieko, parašyk į tą Skype'ą. Kaip man parašyti serverį? Kaip, kokį serverį? Paim per Skype'ą parašyti tai. Tuoj. Gal varam streaminti? Ne, ne, sakau, aš greitai eisiu tą ribą, net dabar, kad jūs gali eiti, turėsi eiti. Teks baigto filmuoti, arba tu dar filmuosi. Va, tuoj servą atsiųsiu linką. Va, atsinčiau linką serverį. Bet tu turi 1.8 varyti. Minecraft'o? Jo. Gerai. 1.8, 1.8, 1.8 turi varyti. O kur rokė išėjo? Nežinau, tipo, jau nuo kompo nuėjo. A, ne. O pat, tai jeigu jis Klaipėdų gyventų Kaune, tai kaip susitinkat? O susitinkam pas močiutę. O ne mus kaip skiria, galim sakyti, tarp vidurybės. A, tai gerai. Bet to ragės, tipo. Oi, ble, čia lūšta tas Minecraft'as. Ui, ne tą versiją, ne tą versiją, paleidau šūs. Aš paleidau 1.7.10 versiją. Man reikia 1.8 paleis. Jėzau, jėzau, koks šūs.
Nu gerai, varom. Ar 1.8. Pala, pala. Ne, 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 kas čia baig? Varom latest version. 1.8. Tu jau pasileidai Minecraftą? Pala, jo, jo, kraunas. Man tai jau toj pasikraus. Pažiūrėjau savo spekus, kol pakraus gerai. Ai, ne, pakruoja. Ai. Tas servas suves, kargi. Ipa. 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 Jau aš einu į. Tai kaip. Legistė. Man, jo, dabar man reikia įjungti šitą. Ir dabar... Įjungti šitą. Ir palauk, štai atvarysiu servą. Prisijungsiu. Ateisiu. Login. Prisijungu, bet šis servas labai lagin man, iš tikrųjų. Tu nelaginsi? Viską laginu. Ir kur einam? Nežinau, pamatys. Ir kokį žodimą einam? Skyvars varam? Varam Skyvars. Man čia biškai irgi lagin. Tu to nelagin? Ne labai. Gal, kur tas Skyvars tu matai? Aš jau įėjau. Factions, Prison, Oppo... OP Fractions, aš man prambu labai lagin. Dešiniai pusė, tipo. Dešiniai pusė? Mhm. Va, pamatėjau Skyvars. Štai palauk tvarysiu. Mes turim būti Teams. Ką tu varysi nuo kampo? Nežinau, už 20 minučių gal. Teks. Skyvars. Varma Skyvars. Nether, Ender portals. Va, jump to the, jump in to join the war. Aš čia, čia, už ten. Aš tik jumpinau. Aš iššokau. Gerai. 3 more play. Kur tu esi, gal tu net ne šitam esi? Kokiam tu esi? Čia, aš tai matau visur su moliu. Pas tave su moliu? Tai po raudonu ten, ne? Jo, jo. Tai gerai, susitiksim. Kur nors tu šone tikrai esi. Pašokinėk tu. Šokinėjai. Tu mane matai? Ne, nematau, gerai, žaidžiam. Susitiksim, tik nemir. Nebijau. Ką tu ten darai? Tu ten nesi? Kur? Tu kobolstoną dėdė? Ar ne tu? Apie ką tu čia? Kad tu kobolstoną dėdė? Ne, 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 ten aš. O kas tu? Ką tu darai? Aš dabar irgi medieną dėdu. Eik tu! Miriau. Kaip? Nu mūša man tiesiog. Aik tu, aš nu negaliu. Gal varam skybloką? Kartu. Skybloką? Pa, aš tokio dalyko nežaidęs. Nebandęs. O, radau, aš jau nemiriau. Radau aš aitemų gerų. Radau aš jūs daug keksą, aironą. Tai... Pakirsk visus. Jo, jo, pakirsiu. Kažkas ten jau yra prie tų gerų aitemų, žinai. Kad galėčiau kaip nors, pažiūrėjau, su game modu, žiūrėti kaip tu varai, būtų įdomu. Būtų įdomu, jo. Bet tie, pavyzdžiui, tie... Zag, kai tas pleinas, kai vožius, jis galėjo pažiūrėti per game modą, ne? Jo. Tai kodėl čia negali? Jį, žin. Mane pašovė! Mane pašovė! Mane pašovė! Zuzu. Kur dabar tu esi? Vieš parkorinu. Varam Skyforus? Varam Skybloką? Nu, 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 kaip išeiti iš čia? Rašyti, tu turi atsijungti savo, man atrodo.
Nu, jis tiesiog spawn. Slash spawn. Ir tada pažiūrėk warp spawn. Garo čia toj. Atsijungiam. Jojo. Ir prisijungiam dabar. Kur tu esi? Aš prisijungęs. Prisijungi? Jo. Serveris full. A, dabar ne full, dabar palauk, aš tai palauk, paimsiu perfumuosiu. Va dabar gal varam GTA? GTA? Jo. Kaip GTA? GTA, va, Daemons bus GTA. Ai, va, pa, kur jis yra? Bus Daemons, nu, tu turi Daemontą rankose, ne? Nu. Tai spausk tą kompasą, kompasą spausk. Nu, ai, va, ir Daemons, jau įėjau į tą GTA. Ooooo. Pala, čia biškai man nesikrauna. Kur tu esi? Man tai Donalding Resource Pack. What the fuck, aš įkritau. Kaip čia dabar? Man tai tikrai Resource Pack tiesiog ir viskas. Man tiesiog nepakrovė. Taigi čia San Andreasas. Iš kur tu žinai? Matau šia kaip čia pastatyta, tas tiltas. Aš, su ko man šaudytis? Man to, ta širperka neparsintė kažkaip. Nu tai gali, va, aš tai jau varu. Aš jau žaidžiu ten kapojus. Kaip pasirink itemus? Aš neturiu kaip itemus. Aš turiu, tipo, turiu šarvus. O, atsiradau jau gyvenime. Kai man pasirink itemus, nu tai aš šotgalnus, ginklus kažkokius. Vyp, žinu. Į namus ateit kažkokius. Aš nežinau, aš čia kažkaip nežaidžias tokiu. Aš tiesiu žaidžiu tokiai, aš tiesiu, esu matęs, nu, kaip žaidžiu GTA. Per Minecraft'ą. Aš pats dabar esu pasijungęs savo GTA 5, kuris San Andreaso maps yra. Tai man dabar smagu, žinai, aš galiu pavadžiūrėt, kaip tikrovė. Ir kaip netikrovė. Turim 8 aš pasi, normaliai. Džimą, aš ir džimą varu, aš varu. Daryt džims. Kodėl daryt džims? Alio. Ką tu ten darai? Tu, kur tu esi? Nežinau. Mirsiu. Aš šalia džimą, iš kur tu gavai ginklus? Aš ne, kokius dar ginklus? Kai tu šaldai? Be ginklų. Kur tu esi? Aš nežinau, kur aš vaikštau, nesuprantu, kas čia vyks. Miriau. Binko Clothes, ai, čia yra... Čia San Andreasas jau. Arba GTA 5. Aš negalau čia šerpeto. Nu, tai aš irgi negalau. Gerai, turbūt aš jau einu jau, nes reikia man. Cabins. Ką mes čia turim veikti? Aš jau turiu eit, žiūriu. Tai gerai, eik. Tu dar filmuosi, ne? Ne, ne, filmuosi, gerai. O tai kada įkelsi šitą video? Tai šiandien. Dabar 15 minučių. Tai aš jau būsiu žvaigždė, ne? Jo, tai gerai, visą gerą žmonės. Tiksime rytoj. Arba šiandien, nežinau, kada filmuosi video. Visą gerą.